Sveiki visi. Sirinkia. Labas. Taip, tai mes šiandien su jumis norime pakalbėti truputį apie technologijas ir apie gamtą. Aš esu Austė ir šią vasarą pirmą kartą pati užsiauginsiu savo morkų. O aš esu Ieva ir šią vasarą ravėsiu daržą ne dėl to, kad manęs prašė močiutė, bet dėl to, kad auginu kalafiorus. Mes su Ieva esame socialinės iniciatyvos Cool Ūkis bendrai kūrėjos. Cool Ūkis yra platforma junginti miesto žmonės, kurie norėtų užsiauginti savo daržovių, bet neturi kur, su senyvo amžiaus žmonėmis kaime, kurie norėtų pasidalinti savo žemę ir savo žiniomis. Šiandien mes papasakosime jums keletą istorijų iš savo gyvenimo, kaip mes kokius technologinius sprendimus suradome grįžti arčiau prie gamtos ir tada papasakosime labiau apie savo veiklą ir kaip technologijos joje mums padėjo. Pradedant, norėčiau visų paprašyti, pagalvoti, kada, kiek laiko jūs patys praleidžiate gamtoje ir paklausti, kiek per praėjusią savaitę, tarkim, kiek valandų praleidote gamtoje. Tai pakelkite rankas, kas apie 5 valandas praleido gamtoje. Aha, ačiū. O kiek praleido 10 ar daugiau valandų? Šauna, jėga. Tai turbūt sakurų žydėjimas padėjo šitoj situacijoje, truputį gal nejat pasifotografuot. Taip, tai iš tikrųjų nedaugelis iš mūsų atranda laiko savo įtemptoj dienotvarkiai. Praleisti laiko gamtoje, nebežino, kaip į tą dienotvarkę, net tą gamtą įtraukti. Aš prisimenu, kai buvau maža, visas vasaras leisdavau pas savo močiutę, jinai man pasakodavo, kaip auga daržovės, kaip galime pasidžiaugti gamtos gėrybėmis, o dabar gyvenu mieste, retai kada turiu laiko išvažiuoti į gamtą, joje pabūti, savo daržovės perku parduotuvėje ir nebeturiu to artimo ryšio su savo maistu. Ir kaip ir daugelis miestiečių, mano ryšys su gamta irgi yra susilpnėjęs. Tačiau mes šiandien norim papasakoti, kaip technologijos mums gali padėti naujais, inovatyviais būdais priartėti prie gamtos, tokiais būdais, kurie yra labiau prisitaikę prie mūsų dabartinio gyvenimo būdo, nes seni metodai jau nėra tokie efektyvūs. Manau, nedaugelis iš mūsų dabar galėtų tiesiog gyventi iš žemės ir gyventi kaime. Tiesiog tai nebeatitinka mūsų dabartinio gyvenimo. Taigi, o technologijos gali patraukliais būdais, mums prieinamais, mums padėti vis tiek tą ryšį sustiprinti. Tai dabar šiek tiek papasakosime, kaip mums padėjo. Na tai aš noriu jums papasakoti apie savo studijas Prancūzijoje. Ir iš tikrųjų studijavau prie viduržemio jūros esančiame miestelėje Aix-en-Provence. Ir tik atvykus tenai, pastebėjau ganėtinai didelį kultūrinį skirtumą. Tai yra, kiekvieną dieną man einant į studijuoti į universitetą, praeidavau pro pagrindinę miestelio aikštę ir ten matydavau, kaip atvažiuoja ūkininkai, išsikrauno dėžės sūrių, morkų, įvairiausių daržovių. Ir pertraukų metu tiek žmonės dirbantis netoli miesto centro, tiek studentai ateina į tą turgų, bendrauja su ūkininkais, bendrauja vieni su kitais, perka tą maistą. Na, nuėjus į Lidlą, kur prekindavosi aš ir kiti iš užsienio atvykę studentai, prancūzų, nematydavome nei vieno karto nesusitikusi. Na, tai vieną kartą mano kursiokas pasikvietė mane pavakarieniauti ir aš su juo pradėjau šnekėtis, nes pamačiau, kad mum vakarienę pagaminti užtruko keletą valandų, ją suvalgyti užtruko dar ilgiau, dėl to, kad mes savo maistu mėgavomės, mes galvojame, kaip jis pagamintas, mes naudojame kokybiškus produktus, nupirktus turguje. Na ir štai čia ir išryškėjo, kad Prancūzijoje gastronomija labai stipriai remiasi vietinių ūkininkų produkciją. Tačiau šiuo metu tam yra iškilusi grėsmė, dėl to, kad mes turim prekybos centrus kaip Lidlas, kur galime nusipirkti labai pigiai pagaminto maisto, kuris nėra aukščiausios maistinės vertės. Tačiau ūkininkams yra labai sunku konkuruoti vietiniams ūkininkams su tokiomis didelėmis maisto grandinėmis. Taigi, šią problemą pastebėjo ir prancūzas Guillaume Cheron ir jis sukūrė naują iniciatyvą, tai vadinasi The Food Assembly arba lietuviškai maisto susirinkimas. Ir jos tikslas yra sutrumpinti tą maisto kelią nuo daržo, nuo ūkio iki jūsų stalo. Ir ką daro ši platforma? Ji apjungia vietinius ūkininkus su vietiniais vartotojais, sutrumpinant tą grandinę.
Ir kaip visa tai veikia? Tai jūs nueinate į The Food Assembly puslapį, susirandate arčiausiai jūsų esančius ūkininkus, matote jų produkciją, ją užsisakote ir nusiperkate. Tuomet ūkininkas pamato užsakymą, išrauna tiek, kiek reikia morkų, pagamina tiek, kiek reikia sūrių, pasiruošia ir atvyksta į kas savaitinį maisto susirinkimą, kur jūs susipažįstate su ūkininku, kuris tą maistą jums užaugino ar pagamino, susipažįstate su visa bendruomenė gyvenančia aplink jus, nusiperkate, gaunate tą kokybišką maistą. Tai ši platforma yra labai naudinga tiek ūkininkams, nes jie gauna apie 80% viso pelno, kuris būtų daug mažesnis, jeigu jie tą maistą vežtų parduoti į parduotuvę. O taip pat jie žino tiksliai, kiek to maisto reikia atvežti, nes jūs užsisakote iš anksto, taigi jiems yra daug mažesnis resursų iššvaistimas. O jūs gaunate patys sveikiausią maistą, lokalų maistą ir taip pat žinote, iš kur tas maistas atsirado, galite susipažinti su žmogumi, kuris prisidėjo prie jo gamybos, galbūt nuvažiuoti į tą ūkį ir pažiūrėti, kaip tas maistas iš tiesų yra auginamas. Taigi šiuo atveju technologijos padeda mums sujungti ūkininkus, vietinius ūkininkus su žmonėmis, kurie tą maistą perka ir sutrumpinti tą maisto grandinę ir tokiu pačiu būdu sveikiau maitintis ir priartėti prie gamtos. Kol jie paleido metus Prancūzijoje, aš savo aplinkosaugos studijų praktiką atlikinėjau Naujojoje Zelandijoje ir tenais, kaip ir yra įprasta, gyvenau su kitais studentais namelyje. Vieną kartą grįžinėdama namo, pamačiau, kaip mano vienas kambariokas yra mūsų gatvės galiai, įsilipęs į medį ir renka vyšnės. Su juo paskui teko nemažai pabendrauti, padiskutuoti ir kalbėjome apie maistą ir kiek maisto pasaulyje yra išvaistoma. Ir iš tikrųjų, trečdalis viso pasaulio maisto yra tiesiog išvaistomas. Tai įsivaizduokite, nuėjote į parduotuvę, nusipirkote 3 maišus maisto pilnus, grįžote namo ir tarsi vieną iš jų būtumėte išmetę. Tai yra tiesiog didelis išvaistomas ir mūsų turimų resursų. Tada jisai man papasakojo, kad jisai žino aplink mūsų namą visur, kur yra viešai augantis medžiai, vaismedžiai, kur tiesiog yra pilni vaisių ir niekas jų nerenka ir jie tiesiog nubyra. Tai jisai kasdien beveik eina ir surenka juos ir tada atneša. Ir iš tikrųjų atsibudus rytais rasdavau virtuvėje dubenėlį vyšnių ir tiesiog galėdavau jomis pasimėgauti. Tai pagalvojau, kaip būtų gerai, jeigu mes visi žinotume, kur yra šie medžiai, kurie auga tiesiog mūsų gatvėse, kad mes galėtume patys nueiti ir pasirinkti vietoj to, kad nueitume į parduotuvę. Tada atradau, kad yra toksai interaktyvus žemėlapis Falling Fruit, kuriame žmonės žymi, kur yra tie vaismedžiai ir mes galime pasižiūrėję tiesiog pažiūrėti savo apylinkėse, ar yra kokie. Tokių yra punktų jau sužymėta virš milijono visame pasaulyje. Lietuvoje dar kol kas netiek daug, bet va, gal po šios dienos sužinoja ir jūs pasižymėsite daugiau. Taigi siūlau kitą kartą prieš einant į parduotuvę nusipirkti obolių savo obolių pyragui, pasižiūrėti žemėlapyje, galbūt netyčia netoli jūsų auga kokia obelis, kur galėtumėte pasirinkti šviežiai užaugusių obuoliukų ir pasigaminti daug skanesnį pyragą. Taigi šiuo atveju technologijos mums padeda, nes tampa tarsi tuo tiltu, kuris jungia mus su tais nepanaudojamais resursais, kurie kitu atveju būtų tiesiog irgi išvaistomi. Na, o grįžus po studijų į Lietuvą, mano mažoji sesutė pradėjo mokytis ekologijos mokslų ir kai mokaisi ekologijos, tai darai daug įvairių įdomių dalykų, pavyzdžiui, važiuoji pelkės, tyrinėjai gyvūnus ir viena iš užduočių, kurią jie turėjo atlikti, tai yra išmokti atskirti Lietuvoje čiulbančių paukščių balsus. Ir dažnai mums vaikščiant, vis manęs klausdavo, Jeva, ar tu žinai, kas čia čiulba ir dažniausiai aš nežinodavau, gal kokia gegutė galima atskirti. Ir iš tiesų pagalvojau, kaip tai yra blogai, dėl to, kad aš žinau, ką veikė vakar vakare mano 10 metų nematyta klasiokė, nes Facebook'e mačiau nuotraukas, bet nežinau, kokie paukščiai šiuo metu čiulba aplink mane ir mane supa. Tai norėdama palengvinti sesijai iš šitą procesą išmokti paukščių balsus, o taip pat ir pati norėdama pasijusti arčiau gamtos, aš atradau, kad yra programėlė, vadinasi Chirpomatic, tai yra ne vienintelė, yra daugiau panašių programėlių, kuri veikia taip. Jūs išgirstate čiulbantį paukštį, paspaudžiate mygtuką, programėlė įrašo paukščio giesmę ir nustato, koks tai paukštis, parodo, kaip jis atrodo, galbūt kur jis gyvena, apie jo savybės ir jūs tokiu būdu galite štai imti ir iškart sužinoti ir išmokti apie tą paukštį. Ir paukščiai nėra vienintelė sritis, kur galima
tokias programėlės panašias naudoti. Taip pat yra tokios programėlės kaip FlipSnap, kurios padeda atskirti augalus ir medžius. Tai irgi taip pat veikia, nufotografuojate medžio lapą ir sužinote apie tą medį daug naudingos informacijos. Taigi, mums nebereikia skaityti iš knygų, nebereikia žiūrėti dokumentinių filmų ir vėliau galbūt prisiminti tos informacijos. Mes galim tiesiog eiti į gamtą, ją tyrinėti čia ir dabar, pasinaudojant štai tokiom programėlėm, pasijusti daug arčiau gamtos, dėl to, kad mes ją pažįstam ir turim artimesnį ryšį. Taigi, papasakom šiek tiek apie technologinius sprendimus, kuriuos mes suradome, kurie gali būti pritaikyti sprendžiant įvairias problemas, o grįžusios į Lietuvą pastebėjome, kad yra tokių problemų, kurioms mes neradome efektyvių technologinių sprendimų. Ir viena iš jų tai yra senyvo amžiaus socialinė atskirtis. Senyvo amžiaus žmonės dažnai, kurie jau nebetekia, yra artimųjų, nebeturi su kuo pabendrauti, neturi kam perduoti savo per ilgus metus sukauptos patirties, jaučiasi dažnai netokie reikalingi mūsų visuomeniai. Ir nesijaučia tos bendruomenės plačiosios dalimi. Dažnai gyvena kur nors toliau, arba kaimuose, arba turi sodus, bet irgi dar savo senyvo amžiaus jau dažnai jiems yra sunku juos prižiūrėti, sunku genėti medžius, sodinti tas pačias daržoves atsiklaupus ant žemės. Ir jeigu jie neturi pagalbos, dažnai tie sodai būna visai apleisti. Tuo tarpu pamatėme, kad mieste gyvenantys žmonės pavargę nuo miesto šurmulio, norėtų daugiau išeiti į gamtą, ištrūkti ir galbūt net užsiauginti savo daržovių patys, bet neturi žemės, neturi kur tai padaryti, galbūt močiutė labai toli kitam Lietuvos gale arba iš vis neturi močiutės ir galbūt net neturi tų žinių, nežino, nuo ko pradėti ir kaip tai auginti. Taigi mes pradėjome generuoti įvairias idėjas, kaip galima būtų va šias problemas išspręsti, bet ką tik grįžusios nežinom, nuo ko pradėti ir neturėjome kontaktų, nežinom, kas mums galėtų padėti tas idėjas įgyvendinti. Ir tada mums pasitaikė progą sudalyvauti socialinio verslo akceleratoryje Sausy Faction, kuris buvo mūsų kaip ir pagrindinis žingsnis, kuris privedė mus prie savo idėjų įgyvendinimo. Tai ką mes sugalvojam, tai yra mūsų iniciatyva Kulūkis, ją vystom jau gal 6 mėnesis ir tai yra sodininkavimo platforma, kuri jungia senyvo amžiaus žmonės, kurie gyvena dažniausiai kaime ir turi žemės, bet nebeturi jėgų daugiau jas dirbti su jaunimu, kuris gyvena mieste, kuris nori užsiauginti savo daržovių, bet neturi kur ir nežino kaip. Tai kaip visa tai veikia? Tai iš pradžių registruojame senyvo amžiaus žmonės turinčius tos žemės ir norinčius dalyvauti mūsų programoje, po to prisiregistruoja jaunieji dalyviai norintys sodininkauti, galiausiai mes juos supažindiname, subūrėme į komandas ir taip pat viso projekto eigoje 7 mėnesių trukmės projektas, nes tiek trunka kaip ir užauginti derlių, vyksta sodininkavimo pamokėlės jaunimui, kad jaunimas atvykęs į daržą žinoti, nuo ko pradėti. Na ir kaip mes visą tą pasiekėm, tai visų pirma reikėjo surasti tų senelių ir tai buvo ganėtinai nemažas iššūkis, todėl kad seneliai iš tiesų galvoja, kad jaunimas šiais laikais nežino, kaip sudėtinga ganėti ir kiek darbo reikalauja yra auginti savo daržovės, nes tai ten nėra, neužtenka kastuvų pamosikuoti, reikia ilgai tą žemę ruošti, reikia atidžiai ją prižiūrėti, dažnai lankytis. Na ir kaip ir seneliai galvoja, kad jaunimas greit supras, kad tai jam yra per sunku šiais laikais, tačiau mes tikinam senelius, kad tai nėra tiesa, kad mes esam neiškelmos pirti ir seneliui iš tikrųjų prikalbinom dalyvauti, patyrėm daug įvairių smagių nutikimų ir ieškom ganėtinai ir vaikščiom į parapijų susitikimus ir į senelių anglų kalbų pamokėlės ir senelis mus vaišino cepelinais, vieną kartą net reikėjo klausytis 2 valandas, kaip senelį padainuos visą savo choro repertuarą, tai buvo visai smagu. Galiausiai seneliai buvo prikalbinti, tai tuomet ieškom jaunimo. Jaunimą pritraukti nėra sunku, bet sunkiausia yra jį išlaikyti dėl to, kad mūsų greitas gyvenimo tempas mums neleidžia labai dažnai lankytis tam darže, ar skirti labai daug laiko, ar prisiminti, kada aš ką palaiščiau, ar aš uždengiau plėvelę, ar kada aš ką pasodinau. Tai čia mums į pagalbą atėjo Daumantas Versockas, mūsų IT specialistas, ir mes su juo sugalvojame, kad mums reikia sukurti
online platformą, kur žmonės komandose, kuriuose sodininkauja, realiai gali susiplanuoti savo tą sodininkavimo laiką, pasižymėti, kada jie važiuoja kartu, kada kas palaistys, kada pasisodino tas morkas, kad viskas būtų vienoje vietoje, o taip pat vienoje vietoje galėtų rasti ir naudingą sodininkavimo informaciją. Tai kur mes esame dabar, tai jau mūsų bendruomenė sudaro daugiau negu 50 žmonių ir jie kasdien auga, mes priimame visus norinčius. Tai seneliai surado naujus kompanionus, žmonės jau mokosi sodininkauti, dyksta pirmieji daigeliai, na ir yra būriama nauja kolūkio bendruomenė. Tai mes norėjom jums parodyti šiuos įrankius, kurie gali padėti jums priartėti prie gamtos, tai visų pirma, tas the Food Assembly tinklas leidžiantis surasti ūkininkus esantis arti jūsų ir galbūt pasipirkti jų produkciją. Taip pat Falling Fruit žemėlapis, kuris leidžia surasti vaisius esančius arčiausiai jūsų ir išnaudoti tuos žemiškuosius resursus, kuriuos turime, o ne pirkti. Ir taip pat programėlės kaip Chirpomatic ir Leaf Snap, kurios gali jums padėti čia akimirką išmokti apie jūsų pančią gamtą, o taip pat ir mūsų naują iniciatyvą, jeigu jūs domina daržas ir norite išmokti sodinti, tačiau neturite kur, taip pat galite prisijungti. Taip, taigi norėtume padėkoti, kad mūsų klausytės, tikiuosi, buvo naudinga ir pakviesti visus pasinaudoti šiomis technologijomis ir daugiau laiko praleisti lauke, galbūt užsiauginti savo daržovių ir priartėti arčiau gamtos. Taigi, ačiū labai. Ačiū. Jeigu yra klausimų, tai prašau, galite paklausti. Aš noriu ne klausimą pasakyti, o dėl to Food Assembly yra lietuviškas toks puslapis kaimasinamus.lt, tai yra beveik tas pats, ką jūs ir pasakojot. Galimybė kažkokiam konkrečiam ūkininkui pasakyti, ko nori, susitarti dėl produktų, ten galima bendruomenėse rinktis ir užsisakyti. Vat aš pati kaip tik praeitą savaitę išbandžiau pirmą kartą, tai aš įsivaizduoju, čia tas pats, ką jūs pasakojate. Tai net nereikia ieškoti kažkur, jau va, dėl internete yra rengiamas tokios bendruomenės. Tai va, labai gerai, labai šauna. Turim ir Lietuvoje. Aš norėjau paklausti, ar jūs... Kaip jūs patikrinat, kad tas jaunimas, kuris kiš pirštus į žemę, iš tikrųjų motivuotas ir ar dalyvauti šitam projekte kažkiek kainuoja? Dėduliukam ko gero ne, bet vat, jeigu nori morką savo užsiauginti. Tai mes patikriname, registruodamės, jaunimas parašo motivacinį laišką, kodėl jisai nori dalyvauti projekte. Ir po to, kai per tą ir vyksta susipažinimo renginys, kai susipažįsta jaunimas su savo komandom ir su tais seneliais, pas kuriuos važiuos. Ir tada mes irgi su jais visais susipažįstam va, tuo metu, tai pamatome, kokie tai žmonės. Kartais prieš tai dar Skype'u pasišnekam, jeigu yra koks nors ypatingas atvejis, pavyzdžiui, sodyba labiau apleista, tai reikia daugiau įdėti pastangų, tai mes nenorime, kad ateitų kažkas ir atsirašytų, tai mes tada jau su jais suderiname ar susitikti, pasišnekėti, papasakom situaciją, įsitikinam, kad tikrai viskas normaliai yra. O dalyvavimas programoje tai yra nemokamas, taigi gali visi prisijungti. Dar klausimų? Na, tai ačiū tuomet. Tai gerai, ačiū labai, mes būsime, tai galite klausti, jeigu kažkas dar.